Sveiki visi! Šiandieną pamokysime, kaip nupiešti obuoliuką. Šiam piešinį nupiešti jums prireiks juodos, žalios, raudonos bei rudos. Galime pradėti. Juodą spalvą nusipieškime šakelio obuoliukų. Kairiajame šone, šalia šakelės, nupieškime lapelį. Nupieškime obuoliuko kontūrus. Nupieškime obuoliukui apvalias akytes. Virš akyčių nupieškime antakius. Dabar nupieškime šypsenėlę. Galime pradėti spalvinti obuoliuką. Obuoliuko vidų nuspalvinkime raudona spalva. Akyčio apačią bei lapelį nuspalvinkime žalia spalva. Obuoliuko kotelį nuspalvinkime ruda spalva. Obuoliuko liežuvėlį nuspalvinkime rožinę spalvą. Šis piešinys baigtas. Iki susitikimo!